Svarelėje LT saves the day again. Taigi, kur mes turime problemėlę su A30 vibracija. Realiai, iš karto, kai kėliau tą video, tai susisiekė su manim Svarelėje LT ir sako, gal tau reikia tada rastapkių, jeigu tos yra lievos. Tai aš, žodžiu, pasižiūrėjau, kaip ten kas su mano tom senom rastapkim, kas ten su jom gerai, negerai. Šiaip, kaip ir ištekintos jos ten tiesiai atrodo, viskas ten pasimatovo, storis visur vienodas. Iš centro tas mušimas dar nėra taip jau 100%, bet ten, nu, ta prasme, nes pasimatuot biškį neturėjau kaip. Bet vienas dalykas, kas nepatiko, tai kad ta rastafkė, kaip uždedi ją ant mašinos, jinai šiek tiek, ta prasme, į šonus, vos vos ten taip, nu, nežinau, ar pusė, ar 1 mm. Aišku, vieno gal nėra, gal pusė milimetro, tai vaikščiojo aukštyn žemyn. Tai reiškia, kad mūsų ratas taip jau labai, nu, standžiai neišsicentruoja. Tai galbūt dėl to, bet nu, šiaip net nežinau, kas dar čia gali būti. Vienu žodžiu, čia taip pasakiau tą situaciją, tai sako, no problemo, atsiųsim mes jums rastafkes, naujut naujutėlės ir pagal svorį, kiek dabar suprantu, tai čia bus metalinės. Nežinau dar iš tikro kokio tipo, kaip ten kas, galbūt prisukamos, galbūt neprisukamos, bet iš esmės jokio skirtumo. Svarbu, kad jeigu jos centruosis geriau negu tos anos, tai tada viskas bus puiku ir tikėkimės išspręsim tą vibravimo problemėlę. Nes taip realiai virš 100 važiuojant prasideda tokia vibracija per visą kėbulą. Kaip ir per vairą, kaip ir ne per vairą. Nu, esmė, kad per visą kėbulą jaučiasi tokia. Nėra, kad tik taip ten prieky konkrečiai atrodo. Tai aš labai tikiuosi, kad čia išspręs šitą dalyką ir labai didelis ačiū svareliai.lt, ten visokių stabkių, žodžių, varžtų jie turi, įrangą, kas liečia su ratais, ten viskas, žodžiu, labai geras reikalas. Tai būtinai užsukit, nes šitie žmonės tai jau atrodo trečią kartą, man tai padeda visiškai neprašyti nieko, tai be žodžių, dėkingas be galo. Ir kągi mes čia turime? Turime naujus varžtus. Taigi, blemba, nu, jau buvot man jūs atsiuntę naujus varžtus, tai jau galėjot pataupyti biškį ant šito reikalo, bet ta prasme, ką aš galiu pasakyti. Dar labiau ačiū ir net nežinau, nežinau. Čia ta prasme yra The Next Level vizitinė kortelė. Na ir čia turime žodžių rastafkių reikalus visus. Tai jo, vis tiek aliuminis rastafkės, aišku, tas, kad aliuminis, tai čia nieko blogo nėra, svorio sutaupom ir kokybės atžvilgiu ten nesvarbu, aš metalo ar iš aliumų. Iš aliumų realiai dar geriau, nes nu, lengvesnė. O kodėl man reikia šitų rastafkių? Tai jeigu kas neprisimena ar šiaip tiesiog neateina į galvą paprastai, tai šitie ratai yra skirti, nu, ta prasme, jie nėra skirti šitam modeliui, tiesiog, kad jau yra tarp skylių 100, tai už tai juos galima, įmanoma uždėti ant 30. Ir jų išnešimas yra, jeigu neklystu, kažkas apie 40. Tai išnešimas dar, ten žodžiu, vadinamas ET, dvi raidės, tokiom dviem raidėm, būna ant ratų ten užrašyta, tai ET 40, kažkas tai greičiausiai klystų, bet iš esmės panašiai. O E30 reikia, kad būtų ten kažkas apie 20. Tai iš viso ką reiškia, tai čia yra milimetrai nuo rato centro. Nu tai taip sakant, žiūrint čia į ratą, tai yra kiek yra išneštas prisukimas nuo centro. Kuo yra didesnis skaičius, ET, ten koksai tarkim, vat, kaip čia 40, tai reiškia, kad ratas, tas išneš, nu, prisukimas yra labiau į lauką padarytas ir kai prisuksim prie mašinos ratą, jisai bus labiau į vidų nuėjęs. Jeigu ET būtų ne 40, o 20, tai tada automatiškai prisukimas labiau į vidų ir kai prisukam, ratas išsineša labiau į lauką. Tai yra stavkė, yra kompensacija, kaip, va, pavyzdžiui, šitie ratai netinka išnešimas jų, tai kad jisai tiktų, kad nuo mašinos normaliai užsidėtų ir būtų išnešimas normaliai, tai pasiskaičiuoji, kiek reikia jį išnešti. Šiuo atveju reikėjo man 20 mm, tai ratų išnešimas jeigu 40, uždedam rastafkę, tai reiškia, kad minus 20, nu, jeigu 20 mm rastafkė, ir tada galutinis išnešimas gaunasi vėlgi 20. Gali būti ET ir minusinis, ta prasme, minus ten 5, tarkim, minus 10, nu, gali belekokį padaryti, aišku, ir yra visokių, bet tik tai, kad labai retai.
Tai jeigu minusinis, tai reiškia, kad nuo padangų centro į vidų ir, nu, tarkim, jeigu čia uždėčiau aš ratą šitą vat, su minus 10, tai tada padanga būtų ne taip normaliai, o kažkur ši čia gal. Ir ta proga, kad mes čia turim viską naują, yra stavkės ir varžtus naujus, tai realiai galiu aš padovanot, kam jeigu reikia tas šitas senas mano rastavkės, kurios ant klaustuko yra dėl to, taip sakant, vat, mušimo klausimas, gali būt, kad jos kažkur nepataikyta kažkas, tai nežinau, ten drifte, ar kur ten sunaudota, ar šiaip jums, kai ten, jeigu nieko tokio, arba ten norit surizikuot, tai žodžiu, galiu padovanot. Vis tiek aš jų, nu, nepastatysiu nei pilies, nei sribos, išvirsiu iš tų visų dalykų, tai... Tai jeigu kažkur turit panaudoti, reikia būtent tokio dalyko, tai galit kreiptis. Ką dar kažkaip visi mu pastebėti, kad kažkas tai čia su gal galinėm tom spyruoklėm nelabai ten stebuklingai, nes nu, kažkaip tas galas per žemai atrodo susmukęs. Nors šiaip tai visi dabemuose, kiek pastebėjau, nu bent jau senesniuose dabar net kaip padėmėsiu naujesnių. Bet esmė, kad pas juos žiūrint pagal šitą vietą, tai visada prieky daugiau čia vietos, o gale būna mažiau vietos, tai čia biškiai palindę, o prieky nepalindę. Bet žiūrint pagal slengstį ir pagal mašinos visą lygį, tai viskas būna ok. Tai tiesiog, nu, taip yra padaryta, už tai, kad greičiausiai susukus vairą, kad nekabintų, aišku, arkų, gale, kadangi nesisuka, tai nieks ir nekabina už tai padaryta ten, kad labiau palystų. Nu, nežinau, toks sprendimas buvo. Tai iš esmės turbūt pagal aukštį viskas čia kaip ir ok, bet kažkaip man biškiai per daug skiriasi. Ir ypač kai deda, nu, tos šiaip tokios žeminančios spyruoklės, kaip ir šitos, tai dažniausiai vis tiek būna, kad priekį labiau žemina negu galą, už tai, kad, nu, vien dėl to vaizdų realiai. Manau, kad reiks sumest kažkada tai spyruoklės kitas, kažkokias tai šiaip, arba visą komplektą amortikų, kokių nors tikrai normalių, ten, nežinau, bilšteinai, dar kažkas tai. Nes kaip ir sakiau, man nelabai patinka, kaip ta važiuoklė dirba. Tiksliau, gal ne važiuoklė, o būtent amortikai. Jis toksai kaip, nesuprasi, nori straksėti, atrodo. Ratą paklibinsiu, nors čia viskas nauja, bet, žodžiu, pasirodo, kad rato guolis kliba. Čia optimalo guolis mes priekį sudėję. Užneužę, čia viskas ok, ana pusė irgi viskas gerai, o šita pusė kliba. Nu, guolis, žodžiu, grinai per guolį. Tai jo, reiškia, optimalas nėra pats optimaliausias variantas. Šiaip nėra jie tragiški tikrai tie guoliai. Pagal kainą ten ne, tikrai neblogi guoliai, bet, nu, žodžiu, nestebuklas irgi tuo pačiu. Tai užsisakysim, žodžiu, vieną guoliuką pasikeis šitą. Nes kame yra bairis, tai dar kai kliba guolis, tai automatiškai ir pedalas skystėja mūsų. Už tai, kad gaunasi, kad, nu, kai ratas kliba, aišku, ir stabdžių diskas irgi tuo pačiu kliba. Ir ant posūkių pasiverčia ratas į vieną pusę, į kitą pusę, į kitą pusę. Ir šiaip skersai stovi. Tai ir kaladėlė skersai dyla už tai, kad pasivertęs diskas. Ir dar, kadangi pasivertęs ir kaladėlės daugiau atstumė, tai reiškia, kai mes spaudžiam pedalą, jas reikia daugiau ir sustumti, ir mūsų pedalas yra minkštesnis. Tai vat įmetus čia, nu, kai pakeisim guolį šitą, tai netgi ir pedalas truputėlį sukietės. Nors realiai tikrai normalus tas pedalas, kaip ir sakiau, ir to cilindriuko originalaus dar taip net nepulčiau tikrai keisti. Ir gal ir nekeisiu, jis bus matyt. Galą pasidarysim ir tada jau spręsiu dėl to cilindrų pagrindinio. Nusėmėjau čia dangtelį pasižiūrėti, ar ta veržlė neatsileidus, o gal net nepriveržta, bet, nu, aš aišku veržiau, kiek atsimenu, tai, žodžiu, esmė, kad buvo priveržta, viskas čia ok, neatsileidė, tai tiesiog, kadangi tas guolis jau yra išėjęs iš specifikacijų, tai iš rankos paveržiau dar daugiau, kad jį suspaustų labiau, nors čia nėra veržiamas guolis, jis, ta prasme, jį priveržė kiek reikia ir tada turi viskas būti ledas, bet kadangi, nu, kaip matom, jis tiek liba, tai paveržiu tiesiog iš rankos dar daugiau, tai galbūt šiek tiek sumažės tas klibėjimas ir bet kokiu atveju dabar negausim mes to guolių, tai žodžiu užmesim tą, pažiūrėsim ar čia sumažėjo, nesumažėjo, bet kokiu atveju susakysiu kitą guolį. Dar gaidžiukai šitai nėra pigus, kadangi su visa ta, nu žodžiu, su visu tuo reikalu, kur pamiršau kaip vadinasi. Tai pasirodo naujieji varžčiukai biški yra ilgesni negu seni, nu tuos kur naudojam prieš tai.
Ir problema, nu realiai priekyje viskas būtų gerai, ten vietos yra kur išlysto, gale tai kadangi rankinio kaladėlis biškį ten kliūna jau, nu bandžiau jau šitą variantą ir biškį kliūna ten už spyruoklis kažkur tai tas varžtas išlindęs. Tai naudosim visus senus, kad čia nereiktų maišytis čia kur toks kur anoks yra įsuktas. Ir žodžiu jo, nes nu ką, viskas gerai buvo su tais senais čia, tiesiog gaunasi, kad nu, įsisukdavo jie tiek, kiek ir originaliai būna. Nes grinai tiek ilgesni yra, kiek rastavkiai yra storio. Užmetėm ratą, paklibinom ir klibėjimas dingo. Tai reiškia, galima, jeigu neužė guolis čia, jeigu neužė tik tais, galima bandyti paveržti daugiau negu, kad, nu, taip sakant, gamintojas buvo surekomendavęs. Aišku, priežastis dėl to, kad kažkas grybą įvėlė, tai kažkas tai guolio gamintojas. Tai, žodžiu, paveržus papildomai, kol laisvumas dingsta, gal ir galima gyventi su tuo. Tai bus matyt. Kaip ir sakiau, bet kokiu atveju negausiu šiandien guolio, tai pralėksim, pasikelsim kitą kartą, pažiūrėsim, jeigu kliba, tai tada aišku tikrai keisim guolį, jeigu nekliba, tai važiuosim, pradės už, tada keisim, o gal nepradės už. Ir su galu, su rastavku klausimu irgi lygiai tas pats reikalas. Kaip matom, kliba aukštyn žemyn, jeigu naują rastavkę užmetam. Tai praktiškai net nekliba, net nesimato, tik tai, kad jaučiasi vos. Nu, žodžiu, reiškia, tikrai tos visos rastavkės yra šiek tiek nepaskaičiuota taip, kaip reikia. Tai va, tai ir nedingo ta vibracija, tie 140, jinai labai atsiranda per sėdinę, nu, ta prasme, visas kėbulas dreba, bet vairas nedreba, nesisukioja kažkaip ten. Tai esmė, kad iš galo bus vis tiek ta vibracija ir iš kur jinai, tai kas neaišku. Buvo spustelės dar iki 190, tai ten iš viso belia kaip krato ten, nu žodžiu, sniega didėjant greičiai, tai dar labiau kratus viskas. Kažkaip nežinau, įdomiai čia labai man. Darysim testuką tokį, pažiūrėt, ar čia ta prasme, ta vibracija nuo ko persiduo, gal šiek tiek ir matysis kažkas, tai nežinau, bandysiu gal ir nufilmuoti ten, ar kažkaip tai, nu žodžiu, sniega, pažiūrėsim. Tai pakelsim galą dabar, tada ant penkto bėgių užminsiu iki 190 kažkur, nu gal net tiek nesieksiu, bet esmė, kad žiūrėsim, ar vibracija jaučiasi salone, jeigu jinai jaučiasi, tai tada gali būt, kad net neratai vibruoja, o kažkas tai ten kito. Kardanas tai atmetu tą variantą, nes kardanas jau žymiai anksčiau turi vibraciją būt, kad, ta prasme, jeigu kardanas būtų, tai lieka pusašiai arba ten tie ratai, aišku, patys, jeigu kreivai jie sukasi, tai pažiūrėsim irgi vėlgi, ar jie kreivai sukasi ar ne, ir panašiai tokius šudeliokus.
Varysim savaitgalį Classic Ghost Camping. Čia, žodžiu, toks bus eventas. Varysim čia iš Kauno į Ignaliną, ten per ratus kvadratus. Ir, žodžiu, kempinsim. Tai kitok dar galvoju, pasidaryti reikia tokius dalykus, kur galiu pasidaryti, nu, kur tiesiog dasivest reikia. Tai, pavyzdžiui, ant takiukai yra, iš tikrųjų nežinau tiksliai ar dėsiu, bet tiesiog pasiėmiau, kad jeigu ką užsimest, čia jie, žodžiu, viską nudažyti. Toliau jau užsidėjau mes kampukus šitus durų. Tai dabar tvarkingai nešviečia ten kažkokius nesąmonis. Tada dar ten po kojom, kur garsiakalbiai plasmasis irgi turiu, jas tik tai reikia biškį pasiplaut. Ir sumesim irgi, aišku, kol kas kolonkių nieko aparatūrų aš čia nedėsiu. Kaip ir minėjau, kad dar čia yra ką veikti ir kito. Aišku, ten peleninę dar įsidėsim per vidurį. Tada dar čia galiai įsimesim irgi, pasiėmėjau peleninę, ją irgi reikia tiesiog išplauti ir įmesti vietą. Tada bagažinę susirinksim, čia susimesim visus šitus reikaliukus. Užsimesim dar šitą plasmasę apdailos čia viršui. Šitą galinę tik tai nepasiėmėjau, greičiausiai reiks naują gal padaryti, nes jinai tokia visa, nu žodžiu, tas popierius pasikraipęs ten ir panašiai. Lygiai tas pas ten ir su ta nugarėlės. Irgi ten užsideda, bet irgi ten negražus reikalas, tai reiks pasidaryti naują. Laidus kažkur tai sumesim į vieną kampą. Čia kažkada reiks dar irgi sugalvoti kažkokį dangtį akumuliatoriaus. Man atrodo, yra jų kažkokių tai ten pirk, bet jie kosmosą kainuoja, nes ten kažkokia retinybė baisiausia. Bent jau kiek žiūrėjęs. Nu, labai nesigirinau, bet esmė, jo, kažką reiks sugalvoti. Kažkada tais, dabar čia tikrai neužsimsim tokiais dalykais. Dar čia taip, domkratą į vietą galima buvo įstatyti, bet ten tą domkratą dar reikia visą nuvalyti, gal netgi padažinėti, kad padūriai atrodytų, kad įstatyti į vietą tvarkingai. Čia dar papurškaliojau, kur dažai įtrūkę buvo. Tai čia toje vietoje, žodžiu, silikonas yra suteptas, nu, tai iš esmės ten dažai įtrūkę, nieko ten baisaus, bet užtepiau, nu, tiesiog užpurškiau tose vietose, kur ten, kad nieko nesugalvotų, žodžiu, tiesiog. Tai kitaip sakant, man jau geriau, kad čia toksai šudukas šviestų visą gyvenimą, negu kad po kokių metų rūdys pradėtų lysti. Tai tiesiog užsigarantavimui užmetim. Dar beje šitą gumą mes naują pasiėmę esam, tai kažkaip tai nepaėmėjau šios naujos. Bet čia nesvarbu, šitą irgi neblogai viskas čia laikosi, tik tai, kad čia tas pornuškinas mano padarytas. Ir čia kažkur tai va dar tokie šudukai biškį įplyšę buvo, kur aš čia buvau paklyjavęs ir jau atsiklyjavę. Tai vat ir sumesti tie mūsų kilimėliai, šitam gale viskas kaip ir ok, čia tos aišku trūksta to galo, ano galo trūksta, bet čia viskas gerai. Čia aišku reiks dar zapaskę įmest, nes dabar čia nu, nėra kas normaliai prilaikytų. Šitą dugną, kur iškirpau, tai čia užmečiau dabar, nu, nežinau, iš tikrųjų, čia geriau, kai mato sakumas, ar geriau taip kaip yra, nu, čia iš esmės, tai šitoje vietoje dar gavosi ir kišenėlė tokia, kaip ir galima daiktų susidėti, niekas čia niekur nedingsta. Tai čia visai neblogai šita vieta. Šitą užmetėm, tai čia tos taivanskos kardos biškį nesutampa skylės, bet čia galima, kad ir plasmasiai biškį tą skylę pataisyti ir šponkės sumest. Ir einam dabar į priekį, plausim tas plasmasikės. Dar pagalvojau, kad reiktų čia paklijuoti to pačiu kažkokį paminkštinimą tarp šitų vietų, kur susijungia. Nes dabar tai tokie jinai braška. Dabar tai net nestipriai dar palyginus, bet nu, esmė, kad trinasi tas braškėjimas toksai vyksta važiuojant. Ir dabar šį čia vat užmesim izolkės šitos. Aišku, galima tos putytės užmes tokios, kur kaip atsklendės, pavyzdžiui, klievau pečiaus, bet čia jos dabar neturiu. Iš tikrųjų, šitą izolkį irgi puikiai tinka, nes, nu, pelnasi tą trintį sugeria žodžiu. Nu, net nelabai čia ir matosi. O kai uždėsim šiši, nieks nesupras, kad čia kažkas yra. A, dar čia reikia angelės prapjauti. Irgi su britvutė čia tos kraštus gražiai nupjauvėm lygiai. Įstatym atgal. Ir dabar. Jokių garsų. Vaikumėlis. Dar viena radau garsų skleidėja.
irgi, manau, išimsim ir pakliuosim čia. Štai ir nestaliavom. Čia vos vosiuką galima matyti, ten taip pasišvietus, kad ten izolkiai yra ta pakliuota pukelis. Bet užtat dabar jokio garsiuko neskreidžia. Zeba Zabica. Geriausias modas. Sumetėm ir tas plasmasės, ten biškai persišviečia kempiniai, kadangi nėra kolonėlių, bet tai žodžiu vis tiek žymiai tvarkingiau. Viskas, praktiškai padarėm viską, ką planavom, išskyrus dabar su antakiukais. Reiks pažiūrėti, nu išliau reik dabar jau pažiūrėti, kaip čia kas gaunasi. Ar čia, nu ne tai, kad kaip gaunasi, o ar aš jų noriu, ar ne. Tai reikia primesti. Jeigu ką, tai paimsim skilkės, čia padarysim tuose grotelėse. Ir prikabinsim su samarėziukais mažiukais. Kaip sakot, kaip geriau. Kol kas pabandysim su antakiais. Vis tiek čia juos nuimti, tik tai išsukti varščiukus ir viskas. Visai normaliai, sakyčiau. Čia beje, jie originalas yra šitie antakiai, tai prasme, aplamai šitie būtent originalas ir šiaip tokio dizaino į antakiai iš gamyklos. Tai, žodžiu, paliksim kol kas, paskui žiūrėsim. Būna ateini tiesiog prie mašinos kitą dieną, pasižiūri, netinka. Arba kaip tik tinka. Tai žodžiu, padarysim tokį sprendimą, tokiu principu. Draugelis, manau, veda, tai turėsim pavežti nuotaką iki bažnyčios. Siklėjom čia tokį lipduką, kad visiems būtų aišku ir visi duotų kelią. Čia padarė lipduką, tai limpa lipdukai.lt ten, supranti. Man abiejų pusių viską tvarkingai. Sumesim kaspinėlius dar ant vitrodėlių. Ir būsim pasiruošę. Pasiskolino dar iš tėvuko tokią šoferio kepurikę. Tangi aš vairuotojas, tai manau visai neblogai atrodys čia.